Kiekvieną kartą, kai atsiverčiu laišką romiečiams arba mokau iš jo, žinokite, mano širdį užlieja džiaugsmas ir susižavėjimas, ir man visą laiką tai yra gyva ir nauja, kadangi aš prisimenu, kaip smarkiai Dievo tiesos pakeitė mano gyvenime būtent per šitą laišką ir kaip praktiškai viskas keitėsi. Ir aš tikiu, kad daugelis iš jūsų, jūs tikite Dievu, galbūt jūs ir mylite Dievą ir tikite, kad jis yra geras ir kad galbūt tai, ką kalba Evangelija, yra tiesa, bet kažkaip tie dalykai jūsų gyvenime neveikia taip, kaip turėtų veikti. Ir jūs puikiai suprantat, kad jūsų gyvenimas netitinka to, ką kalba raštas, ne taip turėtų būti. Ir jūs labai nuoširdžiai nesuprantate, kaip iš to taško A atvykti į tą tašką B, kur Dievo karalystė tikrai nugali jūsų gyvenime. Bet aš jums sakau, laiškas romiečiams su tuo tikslu yra parašytas, kad tikinti žmogus galėtų gyventi pergalingą gyvenimą, kad malonė veiktų jo gyvenime dabar. Taigi mes jau kalbėjome ir to tiesoje reikia įsitvirtinti, kad vienintelis būdas, kad tarp žmogaus ir Dievo būtų geri santykiai, nebūtų jokios įtampos, jokios baimės, jokių, kaip sakant, tokių, žinote, paslėptų minčių, jokio nepasitikėjimo. Dėl to reikia būti išteisintu, turėti teisumą, kurį Dievas tau dovanoja. Ką reiškia teisumas? Teisi padėtis prieš Dievą? Tai reiškia, kad tu prieš Dievą stovi taip, lyg tai niekada nebūtum nusidėjęs. Apie tokį teisumą mes kalbame ir tokį teisumą Jėzus Kristus mums ir padovanojo. Vadinasi, vien tik tai, kai tu priimi tą dovaną ir dėl to, ką Kristus padarė, tikėdamas jo darbu dėl tavęs, tikėdamas, kad jis pasikeitė su tavim vietom, tu stovi Dievo akivaizdoje, lyg tai Kristus stovėtų. Tai yra, lyg tai stovėtų tas, kuris niekada nieko nepažeidė, niekada nenusidėjo. Vat nuo čia prasideda teisingi Dievo ir žmogaus santykiai. Taigi, pasitikėti reikia tuo, ką Kristus, Dievas, dėl tavęs padarė, kad turėtum gerų santykių su Tėvu. O ne tuo, ką tu pats gali padaryti, kad dangiškas tėvas tau būtų palankus. Tai yra esminė mintis. Taigi, romiečiams laiškė ir pasakyta, kad mes turime leidimą įeiti į Dievo malonę, tai yra leidimą, oficialų leidimą iš Dievo. Pasiekti visą tai, kas yra jo malonėje, per tikėjimą. Ne tavo tobulas, neprikaištingas elgesys yra leidimas įeiti į Dievo malonę. Iš tikrųjų, tas toks pernelyg susikoncentravimas į save, tai yra, ar aš viską gerai padariau, ar aš atitinku visus reikalavimus, ar aš ją pakankamai pasistengiau, ar pakankamai pasimeldžiau, visi tie dalykai, liktai nuo to, ką tu darai, Dievas pakeis nuomonę ir, va, pavyzdžiui, pasidarys tau geras, nors tau geras nebuvo. Va tai yra pati didžiausia kliūtis, dėl ko mes nepasitikime tuo, ką Dievas kalba ir dėl to malonė negali veikti mūsų gyvenime. Todėl, kad šitoj vietoj, šitoj perspektyvoj mūsų pastangos absoliučiai nieko nereiškia. Jėzus padarė viską, ko reikia, kad Dievas tau būtų geras, taškas. Ne vieną kartą minėjau, kad teko tarnauti tūkstančiam žmonių, kurie paklauso manęs, vat, nu, to paties klausimo, galbūt šiek tiek kitaip suformuoto. Aš nesuprantu, kodėl Dievas manęs neišgydo. Juk aš viską padariau teisingai. Aš meldžiausi tikėjimą, aš pasninkavau, aš išpažinau rašto vietas ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir pats jų klausimas yra atsakymas iš tiesų. Žiūrėkite, jie pasitiki, kad jeigu jie viską gerai padarys, taip kaip reikia. Pasninkaus, melsis, išpažins rašto žodžių. Jeigu jie padarys viską gerai, tai Dievas, matydamas, kaip jie viską gerai ir teisingai daro, nutars juos išgydyti. Iš esmės neteisinga idėja, tai nėra krikščionybė. Dievas nutarė tave išgydyti ne dėl to, ar tu gerai viską padarėjai, ar kažko trūko tavo tam elgesyje, ar tu iš vis nieko nedarėjai, o dėl to, kad Jėzus Kristus pasėmė ant savo kūno tavo lygą ir štai kodėl Dievas tave išgydė. Ne dėl to, kaip tu elgeisi, bet dėl to, ką laisvą valią ir savo norų vietoj tavęs ant kryžiaus padarė Kristus. Štai kur yra išgydymo ir bet kokio kito atsakymo iš Dievo pagrindas.
Štai kas yra Evangelija. Bet mes vis tiek, kaip sakant, kaip užkeikti einame tuo pačiu ratu. Mes žiūrime tai, ką mes dar galime padaryti, ko mes dar nepadarėme, kaip mes dar galėtume pagerinti savo elgesį, ką dar reikėtų pridėti iš to, ką mes darome dėl Dievo, kad Dievas duotų tai, ko mums taip reikia. Iš esmės neteisinga idėja. Jinai veda mus toliai nuo Dievo malonės, nuo Dievo atsakymo. Nes iš esmės tai reiškia, pagaliau nusipelniau. Tu niekada nenusipelnysi, nes Jėzus Kristus buvo vertas ir nusipelnė ir viskas. Tikrasis biblinis tikėjimas, kuris neša tą vaisių, apie kurį kalba Dievo žodis, nėra tikėjimas, kad tu padarysi kažką ir Dievas tau dėl to, ką tu padarei, atsakys, Dievas tavęs palaimins. Bet tai yra tikėjimas tuo, kad Dievo sūnus Jėzus Kristus yra pats Dievas dėl tavęs jau padarė. Ir dėl to tu gali gauti iš Dievo tai, ko tau reikia. Ne tu šitoj vietoj, kaip sakant, vaidini lemiamą vaidmenį, jį jau suvaidino Jėzus Kristus. Tu turi būti pakankamai nuolankus, kad tikėtum tuo, ką Dievo žodis sako. Tai yra pasitikėtum, kad Kristaus aukos pakanka, jog Dievas tavo gyvenime veiktų. Aš nežinau, ar jūs supratote ar ne, bet tai, ką aš dabar pasakiau, yra galinga tiesa. Tai yra galinga tiesa, kuri iš esmės, jeigu tu ją priimi, apverčia tavo gyvenimą aukštinkojom ir apverstų aukštinkojom daugelio bažnyčių, iš tiesų krikščioniškų denominacijų gyvenimą ir veiklą, ir rezultatai būtų kitokie. Tai ir yra Evangelijos esmė. Ir jeigu mes jos nesuprantame, jeigu mes jos nepriimame, jeigu mes negalvojame taip, kaip apie tai mums dėsto Paulius, būtent laiške romiečiams, Dievo malonė neturi kaip veikti mūsų gyvenime, nes mes patys neteisingai galvodami, įsivaizduodami ir neteisingai tikėdami ir esame jai didžioji kliūtis. Nes kol tu galvoji, kad nuo tavęs priklauso, ar Dievas tau bus palankus, tai yra, ar Dievas teiks tau malonę, ten, kurios labai iš tikrųjų reikia, kur yra didelės bėdos, kur reikia to sprendimo ir galbūt dieviško įsikišimo, ir tu dėl to pasitiki savim, aš būsiu geras, būsiu šventas, darysiu tą, dar čia pasninkausiu, dar čia vargšus remsiu, ar dar kažką darysiu, tu pats esi kliūtis, tu pats uždarai duris maloniai savo gyvenime veikti, nors tau jos verkiant reikia. Tam, kad Dievas veiktų tavo gyvenime, reikia žiūrėti ne į save, bet į gelbėtoją. Ir čia yra, vat kai yra tokia pozicija, tai yra polsis nuo tavo paties pastangų. Nes iš tikrųjų, viską, ko reikia, kad Dievas tau padėtų ir atsakytų tavo maldas, viskas, ko reikia, tai yra Jėzus Kristus. Jis nusipelnė Dievo gerumą tau. Ne tavo elgesys, ne tavo gerumas. Ne tavo asmenės savybės. Ir toliau Paulius rašo romiečiams 5:3. Ir ne vien tuo, tai yra ne vien tuo, kad mes tikėjimu pasiekėme malonę arba tikėjimu įeiname į tą malonę, kurioje stovime ir džiaugiamės Dievo šlovės viltimi, bet mes taip pat džiaugiamės netgi sielvartais, žinodami, kad sielvartas sugdo ištvermę, ištvermė patirtį, o patirtis viltį, o viltis neapvilia. Ne vienas iš jūsų esate girdėję, tau reikia kantrybės, na tai Dievas pridės tau sielvartų, išbandymų. Nes išbandymai išugdys tave kantrybę. Aš tai kaip Dievas tave tobulina, kaip tave augina dvasios vaisius, siūsdamas išbandymus ir problemas. Bet kad suprastume, kaip Dievas mūsų ugdo ir tobulina, reikėtų skaityti visą raštą, o ne tiesiog išrinkti vieną kitą rašto vietą. Taigi pažiūrėkime, ką sako 2 Timotiejui 3:16. Visas raštas yra Dievo įkvėptas ir yra naudingas, kad pamokytų mus doktrinos, kad sudraustų, pakoreguotų ir suteiktų instrukcijas arba pamokymus, kaip gyventi teisume. Kad Dievo žmogus būtų tobulas, puikiai paruoštas atlikti visus gerus darbus. Matote, čia aiškiai pasakyta, kaip Dievas mus tobulina, kaip Dievas paruošia savo žmonės, kad jie būtų gabus atlikti tos gerus darbus, kuriuos jis įkvėpė. Sako per savo žodį. Ne per kančią, ne per sielvartą.
Bet kaip patys suprantate, beveik, kaip sakant, dominuojanti bažnyčios dalis šiandien tiki tuo, kad nebereikalo tai, kas vyksta, vyksta mano gyvenime, visi šitie nepritekliai, skausmai, šitos bėdos, josgi mane tobulino. Kol žmogus pakankamai neprivargo, neprikentėjo, argi jis subręs, argi jis taps atsakingas. Ir jeigu tai būtų tiesa, tai tie žmonės, kurie labiausiai kentėjo, su kuriais buvo, kaip sakant, baisiausiai elgiamasi, kurie patyrė daugiausiai neteisybių, turėtų būti dvasiškai brandus, tokie dvasiniai deimantai ir briliantai. Bet akivaizdu, kad tai nėra tiesa. Bet žiūrėkite, aš manau, kad Paulius, žinote, ką norėjau pasakyti? Šitam laiške, jeigu skaitytume nuo pradžio. Pirmiausiai sako, mes džiaugiamės dėl to, kad per tikėjimą galime įeiti į Dievo malonę. Ir to džiaugiamės. Bet mes džiaugiamės ne vien tuo, šitą puikią galimybę, bet džiaugiamės netgi tada, kai gyvenime atsitinka sunkus dalykai, tai ką jis vadina sielvartais, nes tos sunkios akimirkos yra proga praktiškai taikyti tą tikėjimą, kuris semiasi iš to, ką Dievas per malonę dėl mūsų padarė. Tai yra proga praktikuoti tikėjimą. Ir kadangi turime tą tikėjimą, kuris remiasi Dievo darbu, mes nugalėsime kiekvienoj bėdoj. Mes išeisime iš kiekvieno suspaudimo. Ir pabaiga bus geresnė negu pradžia. Aš dažnai patikiu kaip pavyzdį, sakysime, tuo metu, kai aš buvau pašauktas į Vietnamą. Žinote, aišku, mūsų apmokė. 8 savaitės buvo tokie mokymai, bet jie buvo labiau tokie teoriški. Nu, žodžiu, kaip naudotis ginklais, kaip save apginti ir taip toliau. Bet kai mes atvykome į vietą, va tokie visi naujokai. Mes praktiškai labiau darėme žalos, negu buvome naudingi. Todėl, kad mums atrodė, mes žinome viską. Mes žinome, kaip tinkamai elgtis, mes jau tie nugalėtojai. Bet iš tiesų viską parodo praktika. Kaip tu praktinėse situacijose taikai tas teorinės žinias, kaip tu moki jas praktikuoti, va tai ir parodo, ar tu esi nugalėtojas, ar pralaimėtojas. Atsimenu, kartą mes su vaikinais valgėme, tiesiog sėdėjome, aš sėdėjau ant tokios olos ir atvežė vėl naujokus. Ir vienas toks vaikinukas atvyko, žodžiu, jis pirmą kartą buvo Vietname, karas. Ir jis buvo toks sužavėtas ir klausė, tai aš dabar maždaug galiu šaudyti, kada noriu, galiu mėsti granatas, kada noriu. Mes sakom, taip, prašom. Ir jis tiesiog atsistojęs, paėmė, ištraukė granatą ir sviedė ją. Ir ta granata atriedėjo tiesiai man po kojų. Vaikelė, aš ten per 3 sekundes nugriuvau ant nugaros, pasislėpiau už žalos, galvojau sprogs taip pat. Bet ačiū Dievui, tai buvo, nu, tokia naujos rūšės granata, kuri turėjo dar tokią apsaugą. Ta prasme, kad jinai tikrai sprogtų, dar reikėjo tą apsaugą ištraukti, tas vyrukas to nežinojo. Taigi, tik tai dėl to, kad jis to nežinojo, kad jis neištraukė tos apsaugos, tai va, aš išlikau gyvas, galbūt ir mano draugai. Ir panaši situacija gali būti ir dabar, jūs klausotės. Kažkas jums patinka, kažką jūs suprantate ir ačiū Dievui. Ir jums atrodo, kad viskas, vien dėl to, kad jūs turite va, tas žinias, jūs jau nugalite. Bet palaukit, kaip sakant, išeisit iš savo kambario, uždarysit duris ir gyvenimas parodys jums savo dantis. Velnas prisistatys prie jūsų, nes jūs girdėjot žodį. Ir pradės pulti bei priešintis jums per įvairiausias situacijas, žmonės, nepalankės aplinkybės ir kaip jūs tada elgsitės. Ir jeigu tu realiai neišsigasi, nepasipiktinsi, nepasimesi, nepradėsi gailėti savęs, bet praktiškai pritaikysi tai, ką aš dabar sakau, taigi savo tikėjimu tu praktiškai įeisi malonę ir paimsi iš tos malonės, ko reikia tau dabar situacijoje, va tada tu išeisi į kitą pusę, tu nugalėsi. Jeigu stovėsi tikėjime, nepaliausi tikėti, priešinsies velniui, paklusdamas Dievo žodžiu, tu tikrai nugalėsi. Ir tavo paskutinės dienos bus geresnės už pirmasis, tai yra su laiku, jeigu praktikuosi tikėjimą, tu tikrai gerėsi, tu pats keisiesi, tu bręsi, tu labiau pažinsi Dievą, tu įgysi labiau tos tikėjimo patirties. Bet jeigu kartais tu pagalvosi, kad va tos visokios nepalankios aplinkybės, tie negeri dalykai, tos bėdos, jos ateina tam, kad tave ištobulintų, kad Dievas tave kažko išmokytų. Tai būtų tas pats, jeigu aš, sakysime, būdamas toks naujokas karys, pamatyčiau priešą ir sakyčiau, va, va, štai per ką Dievas mane ištobulins, štai kas padarys mane tobulų kariu, pribėgčiau prie to priešo ir apkabinčiau maždaug dėkodamas, kad jis čia atėjo mane ištobulinti. Ir kuo tai baigtųsi? Mane tiesiog nudėtų ir viskas.
Priešai nėra skirti tam, kad tave tobulintų. Jie ateina tave užmušti, apvogti, sunaikinti ir užmušti. Ir priešui turi vien tik priešintis. Vien tik priešintis. Jeigu tu būsi pasyvus, jis naikins tavo gyvenimą. Ir taip pat, jeigu žmonės susitaiko su problemom, tai yra toleruoja jas, leidžia jiems būti galvodami, kad Dievas per jas tobulina juos, tiesiog vedai brandą, kažko moko, tos problemos ėda šitos žmonės. Jos greuna jų gyvenimą. Jeigu galima, gali, kaip sakant, suėsti iš karto, o jeigu ne, po truputėlį nuodė, paralyžuoja, greuna. Naikina. Viskas. Todėl, kad tai yra priešas. Su lyga negalima susitarti. Lyga reikia varyti lauk, reikia išgyti ir viskas. Bet jeigu tu atpažinsi priešą ir elgsiesi su priešu, kaip su priešu, tai yra priešinsiesi jam savo tikėjimu, jeigu tu stovėsi tvirtai, tu tikrai jį nugalėsi, tu tikrai išeisi į kitą pusę ir tu būsi tada geresnis, kaip sakant, turintis labiau geros patirties, negu buvai iki tol. Žiūrėkit, Paulius ir sako, kad viltis mūsų nesugėdina, neapvilia, kadangi Dievo meilė yra išlieta į mūsų širdis per šventąją dvasę, kuri mums yra duota. Žiūrėkite, čia aiškiai parašyta, kad šventoji dvasė išlaisvina Dievo meilę tavo širdį, tavo vidinį žmogų. Ir aš atsimnu, kai aš priėmiau šventosios dvasios krikštą su kitų kalbų dovana, kitų kalbų dovana, aišku, nėra viskas, kas ateina su šventąja dvasia, bet tai yra tokia būtina dalis. Aš atsimenu, aš tikrai buvau krikštytas į Dievo meilę, panardintas ją. Ir aš žinau, kad kai kurie iš jūsų, kurie manęs dabar klausotės, taip jūs tikite Jėzumi. Jūs girdėjote, kad yra dangus ir pragaras. Jūs žinote, kad dėl to, ką padarė Jėzus Kristus, kai priėmėte jį, kai padarėte jį savo viešpačiu, jūs turite įėjimą į dangų ir tai yra puiku, bet jūs nesate krikštytas šventąja dvasia. Ir dėl tos priežasties jūs negalite patirti tos Dievo meilės srovės, kuri iš tiesų į jūs yra nukreipta, nes ji yra išlieta į mūsų širdis per šventąją dvasę. Ir aš jokių būdų nesakau, kad jūs nemyli Dievo, ar kad jūs nematot jo gerumo ir meilės savo praiškų, aišku, kad taip nėra. Tačiau šventoji dvasia ypatingų būdų mums apreiškia Dievo meilę, kaip Dievas mus myli. Dvasia apreiškia tavo dvasiai. Tai nėra intelektualiai ar dar kitaip suvokiama. Šventoji dvasia duoda apreiškimą tavo dvasiai, kad yra saugiai, kad yra tėvo rankose, kad yra vaikas, kad juo rūpinamasi, kad nereikia nieko bijoti, kad Dievas yra su tavim. Ir tai turi būti apreiškimas, suprantate, tai nėra išmastoma, tai nėra vien tik intelektualiai suvokiama. Šventoji dvasia visada šlovina tėvą, jinai šlovina tiek Jėzų, tiek tėvą. Ir jinai yra būtent tas asmuo, kuris pristato ir atneša į mūsų gyvenimą paties tėvo meilę. Todėl, kai aš buvau krikštytas šventąją dvasę, aš iš tiesų buvau pakrikštytas, panardintas į tėvo meilę man asmeniškai. Ir dabar praėjo daugiau negu 50 metų nuo tos dienos, kai priėmiau šventosios dvasios krikštą, kai buvau krikštytas šventąją dvasę, ir žinote, niekas nepasikeitė. Visus tuos metus ir šiandien šventoji dvasia iš naujo ir iš naujo apreiškia man, kaip Dievas tėvas mane myli. Jinai parodo man naujas Dievo meilės spalvas. Ir noriu įsiterpti, kad gimti iš naujo ir būti krikštytam šventaja dvasia yra du atskiri įvykiai. Vienas įvykis yra gimti iš naujo, priimti Jėzų, o antras kitas – priimti šventąją dvasę, būti krikštytu šventąją dvasę. Apaštalų darbuose skaitome istoriją, kaip Kornelijus ir jo namiškiai vienu metu priėmė išgelbėjimą, kaip Petras jiems papasakoja. Jie įtikėjo ir išsigelbėjo ir tuo pačiu metu buvo krikštyti šventąją dvasę. Taigi tai gali įvykti, kaip sakant, vienos minutės atstumu, nors tai yra du skirtingi potyriai. Jėzus savo mokiniams apaštalų darbuose pirmame skyriuje pasakė taip: niekur neikite, neliudykite apie mane pasauliui, nors jūs esate palikti kaip mano liudininkai
Nedarykite to be šventosios dvasios. Žiūrėkite, pas mokinius ateina prisikėlęs Jėzus Kristus. Tai tikriausiai buvo šokiruojantis įvykis, tai buvo toks, žinote, didžiulis džiaugsmo šokas. Ir jie suprato, taip, tai tiesa, visa, ką jis kalbėjo, yra tiesa, jis iš tikrųjų štai buvo nukryžiuotas, mes matėm jį ant kryžiaus. Ir štai jis yra tas pats Jėzus, jis prisikėlė. Tai tikrai buvo sprogdinanti žinia, sprogdinanti naujieną ir apie tai norėsiu kalbėti, reikti, šaukti, nes jie turėjo įrodymą, kad viskas veikia, kad taip, kaip jis, Jėzus Kristus sakė, kad taip viskas ir yra. Ir štai jie turi tą įrodymą, jie matė jį, prisikėlusi, jis yra tikras. Ir Jėzus sakė, nieko niekam nepasakojat, ta prasme iš savo emocijų, taip kaip jums atrodo, kad jūs tinkamai paliudytumėte ne tą akivaizdų faktą, kad aš prisikėliau, jums reikalinga šventoji dvasia jos pagalba. Nes tai reikia daryti su jėga iš aukštybių. Liudyti apie mane, liudyti apie Dievą pasauliui reikia su jėga iš aukštybių. To nereikia daryti iš savo emocijų. Savo paties pastangom, kaip tavai rodo, logiškai įrodinėti, ne. Apie Kristų kalbama su jėga iš aukštybių. O ta jėga iš aukštybių ateina su šventąja dvasia. Ir štai sėkminių dieną, kaip ir buvo pasakyta, nužengė šventoji dvasia ir mokiniai yra pakrikštyti šventąja dvasia ir priima jėgą. Jėga iš aukštybių, ne žmogaus, bet Dievo jėga. Ir šventosios dvasios krikštas taip pakeitė mokinius, kad kažkada bijoja ir drebėja ir norėja pasislėpti, tai yra išsižadėję Jėzaus. O dabar tie patys mokiniai dėl šventosios dvasios tampa drąsus. Jie eina pas tos pačius farizėjus, pas tos pačius rašto žinovus, pas tos pačius žmonės, kurie nuteisė ir nukryžiavo Jėzų, eina ir liūdėja apie jį. Jie nieko nebijo, nors iš išorės niekas nepasikeitė. Pasikeitė tai, kas yra jų viduje. Krikštas šventąja dvasia yra antras svarbiausias įvykis, kurį tu patirsi savo tikėjimo gyvenime. Pirmas yra priimti Jėzų, tapti krikščionime, tapti Dievo vaiku. Ir antras – priimti šventąją dvasią, jėgą iš aukštybių. Ir aš sakau tiems iš jūsų, kurie nesate priėmę šventosios dvasios krikšto, kurie nepriėmėte jums duotos šventosios dvasios, neįsileidote jos į save ir dėl to neleidžiate, kad ji per jūs melstusi tobulo maldom, kad ji tobulai užtartų. Ką reiškia tobula malda? Tobula malda yra malda, kurios nesustabdo abejonės, rūpesčiai, kuri nėra nulemta to, ką mato tavo akis, todėl, kad ne tu, ne tavo protas, prislėgtas, išsigandęs, suvargęs, meldžiasi pati dvasia, kuri nieko nebija, kuri visada tobulai girdi Dievą, kuri visada tobulai žino Dievo valią, va ta dvasia ir meldžiasi, kuri peržengia mūsų netikėjimą ir abejonės, mūsų žmogiškus apribojimus. Ir jeigu tu neturi tos dovanos, tau reikia ją priimti. Ir todėl aš raginu tave paskambinti nurodytais telefonais, kurie yra video aprašyme, kad žmonės, kurie yra krikštyti šventąją dvasią, padėtų tau pasimelsti ir priimti šventąją dvasią. Nedelsk to daryti. Negyvenk be Dievo jėgos daugiau nei vienos dienos. Patikėk, Dievas nebereikalo davė mums tokią brangią dovaną. Mums jį labai reikalinga, mes net nesuprantame, kaip smarkiai mums reikalinga šventosios dvasios pagalba kiekvieną dieną. O Dievas tai žino, todėl ir davė šventąją dvasią. Ir taip kaip Jėzus pasakė mokiniams likti aukštutinėme kambaryje, kol gaus šventąją dvasią, tai yra kol nužengs jėga iš aukštybių. O taip ir tau, žinai, nereikia nieko daryti, nieko nėra svarbiau. Tiesiog dabar reikia priimti šventąją dvasią. Kai priimsi šventąją dvasią, kai tapsi krikštą šventąją dvasią, vat po to daryk visus kitus dalykus. Ir aišku, kai priimsi šventąją dvasią, nebus taip, kad įvyks toks kardinalus iš karto pasikeitimas, kad tu iš karto čia susigaudysi dvasią, tau viskas iš karto pasidarys aišku.
Greičiausiai tai bus kaip upė, kuri pradėjo tekėti ir jeigu tu nepaliausi, ji tekės vis toliau jos vaga gilės ir šventoji dvasia vis labiau to apreikš Dievo meilę ir jeigu tu melsiesi kalbomis, tu matysi, kiek daug dalykų pradeda vykti. Kadangi tu melsiesi tobulą maldą, kuri nėra nieko pribuota, jokių žmogiškumų. Šventoji dvasia pradės raginti tave. Tu pradėsi atskirti, pajausti jos paraginimą ir jeigu reaguosi tos jos paraginimus, tu greitai auksi ir bręsi kaip dvasinis žmogus. Ir aš tikiu, kad kai kuriems iš jūsų per mane Dievas tiesiog dabar kalba. Tiesiog dabar jums reikia padaryti tą pasirinkimą, sprendimą teisingiau, paskambinti, susisiekti su tuo žmogum, kuris gali jums padėti ir krikštyti šventąją dvasę. Be abejo, tu gali ir vienas pats melstis, kad gautum šventosios dvasios krikštą, bet jeigu tau nedrasu, jeigu tu abejoji, jeigu tau reikalinga pagalba, tai skambink, gerai? Romiečiams 5:6. Kristus mirė už mus, kai buvome nusidėjėliai, bedieviai. Ar matai, kad Kristus mirė tik už tuos, kurie buvo bedieviai, kurie buvo nusidėjėliai? Ir jeigu šiandien žmogus dar nesupranta, kad jis yra nusidėjėlis, nesuvokia savęs kaip bedievę, jis negali priimti Kristaus aukos. Taigi ir šitoj vietoj pagalba tokiems žmonėms, kurie nesuvokia savęs kaip nusidėjėlių, nu, kurie galvoja, kad jie patys šiaip yra tokie neprasti žmoneliai, viskas yra jų rankose, nuspręs, va taip susijims ir čia viskas bus gerai. Tai vat tokiems žmonėms reikalingas įstatymas, nes jis padeda, kaip sakant, nusivilkti savo paties teisumo drabužį. Tai yra liautis pasitikėjus, kad aš geras žmogus, tiesiog čia šiek tiek pataisysim, va čia šiek tiek paremsim ir viskas su manim bus gerai, ir Dievas mane laimins ir viskas pilnai gyvenime veiks. Ir įstatymas tave nuveda iki to supratimo, kad tau reikia pagalbos. Kad tu iš tikrųjų esi nusidėlis pasirodo ir bedievis. Va, tada tu ir pasirengęs priimti Kristų. Ir tada prasideda tavo asmeninio gyvenimo su Dievu epocha. Bet jeigu jau prieji prie šito, kaip sakant, taško, kai suvokiai save nusidėliu, kai nusižeminai tiek, jog nutarei, kad visgi Dievas sako tiesą, o ne tu, tai ką tu galvoji yra tiesa ir priėmė Jėzų Kristų ir tapai krikščionimi, ta prasme, tu gimėjai iš naujo, tapai Dievo vaikų, taip teisingiau būtų pasakyti. Tai vat nuo šito taško tau senojo testamento įstatymas nebegalioja. Tai yra jis nebėra ta priemonė, kuri veda tave prie Dievo. Dabar prie Dievo tave veda šventoji dvasia. Skaitome toliau Romiečiams 5:7. Vargu ar kas sutiktų mirti už teisojį, nebent kas ryštųsi mirti už geradarį. Bet Dievas mums taip parodė savo meilę, kad mums dar tebesant nusidėjėliams, dėl mūsų Kristus mirė. Taigi grįžtame prie tos pačios minties, kurią nekartą pabrėžė Paulius šitame laiške, šitame skyriuje, kad kol tu savęs nesuvoki bejėgių nusidėjėlių, tai yra kol tu nesuvoki, kad tu negebi pagerinti savo gyvenimo. Ta prasme, tavo gebėjimų nepakanka, kad įvyktų tie pasikeitimai. Kad tau iš tikrųjų reikia pagalbos ir ta pagalba turi būti daugiau negu žmogaus pagalba. Kol tu savęs va taip nesuvoki ir kol tu nesikreipi į Dievą, tu iš tikrųjų nesi gabus priimti Kristaus. Ir iš tikrųjų tai yra labai tokia didelė, stipri tiesa, stiprus teiginys, kuris apibrėžia krikščionybę ir atskiria ją nuo visų kitų šiandien egzistuojančių pasaulio religijų. Nežinau, ar kada apie tai galvojate. Nes absoliučiai visos pasaulio religijos vienokiu ir kitokiu būdu uždeda žmogaus išsigelbėjimą, žmogaus išgelbėjimą ant to paties žmogaus pečių. Tai yra žmogus turi stengtis gerinti karmą, daryti gerus darbus, visokius dalykus daryti, žodžiu, kad užsitarnautų Dievo palankumą. Ir toks vienas iš kraštutinių dalykų, viena iš kraštutinių priemonių įtikti aukščiausiam yra, sakysime, džihadas, kai, kad už tai, jog yra žudomi tie, kurie netiki, nepriima Alacho, jiems yra garantuojamas išgelbimas su visokiam privilegijom danguje. Kitos religijos reikalauja asketizmo, tokio pasiaukojimo, netgi savęs kankinimo, gyvenimo vargė.
darant tam tikrus ritualus ir tai būk tai, kažkaip užtarnauja dangiškų jėgų malonę. Taigi kiekviena religija sako, ką tu turi padaryti. Ką tu turi padaryti, kad Dievas arba ten dangiškos jėgos būtų tau palankios. Bet krikščionybėje viskas yra kitaip. Kodėl? Todėl, kad krikščionybėje gelbsti gelbėtojas. Žmogaus išgelbimas yra Dievo darbas. Žmogaus dalis yra tik tai nuolankiai su tikėjimu tai priimti ir viskas. Dievas matė puolusio žmogaus visišką bankrotą ir negebėjimą padaryti tai, kas priartins jį prie Dievo, atstatys tos santykius. Todėl tai padarė Dievas tėvas ir Dievas sūnus. Jie susitarė, kaip sakant, sugalvojo išgelbimo planą ir įvykdė jį. Šitoj vietoje žmonės dalyvauja tik tikėdami. Žmogaus išgelbėjimas yra per didelis ir per brangus dalykas. Puolusios prigimties žmogus jokiais būdais negeba to padaryti, išgelbėti savo sielos. Nėra tokių darbų, kurių pakaktų, kad tavo siela būtų išgelbėta. Nes siela buvo atskirta nuo Dievo per pirmą pradę nuodėmę. Štai kodėl tu neturi būti vertas, kad Dievas tave išgelbėtų. Nes tu negali būti vertas. Jėzus atėjo iš tą žemę kaip žmogaus sūnus, kaip mūsų pakaitalas ir pasėmė mūsų nuodėmes, mūsų nevertumą ant savęs. Ir Dievas sūnaus kūne nubaudė mūsų nuodėmes. Kaip sakant, Jėzus sumokėjo už tai. Ir todėl mes priimame Jėzus suteiktas malonės ir palaiminimą. Ne todėl, kad mes esame verti, nes mes net negalime būti verti, net labiausiai norėdami. Bet todėl, kad jis buvo vertas ir dovanojo tai, kas jam priklausė mums. Dievas mums nebeiskaito nuodėmių, ne todėl, kad jis tiesiog nutarė mūsų pasigailėti, bet todėl, kad už kiekvieną nuodėmę buvo sumokėta Jėzaus Kristaus krauju. Visos nusikaltimų, nuodėmių, blogybių sąskaitos yra apmokėtos ir Dievas dėl to, ką padarė Kristus, žmonių nebebaudžia. Ir kadangi pats Jėzus Kristus buvo nekaltas, jis nebuvo niekada nusidėjęs, be abejo, jis buvo išteisintas. Ir išteisintas Jėzus savo išteisinimą dovanoja mums, tai yra jis dalyjasi su žmonėmis savo teise padėtim tėvo akivaizdoje. Štai kokiu būdu įgyjamas teisumas. Ne dėl mūsų gerų elgesių, ne dėl mūsų gero elgesio ar švento gyvenimo. Štai kuo krikščionybė skiriasi nuo bet kokios kitos religijos ir iš viso man nesiverčia liežuvis krikščionybė vadinti religiją, nes mano akise religija tai yra toks, žinote, tikėjimo iškraipimas. Aš taip suprantu, kad religija yra tai, ką žmonės daro, kad patiktų Dievui, kad įtiktų Dievui. O krikščionybė yra tai, ką Dievo sūnus padarė, kad žmonės galėtų laisvai gyventi Dievo akivaizdoje. Taigi, ir jeigu mes visgi norime vadinti krikščionybę religiją, tai pasakysiu taip. Tai yra vienintelė religija, kuri turi ir gelbėtoją. Religija geri žmonės gali turėti viltį įeiti dangų, o krikščionybėje dangus yra atviras tiems, kurie Kristų priima. Štai kodėl Romiečiams 5 skyriuje ir sakoma, kad Dievas parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus dar, kai mes tebebuvome nusidėjėliai. Tai yra, kai nebuvome nei verti, nei geri. Matote, neparašyta, kad mes stengiamės. Žmonės vat stengiasi, susijėmė kažkaip, pagaliau pradėjo tikėti Dievu, kažkaip taip ir elgesys va jų pasikeitė ir santykiai su žmonėm ir tikrai jau taip žmonės pašventėjo, kad Dievas sako, valio, matau, kad yra progresas, štai dabar siūsiu Kristų, kad žodžiu, jisai atbaigtų jūsų tai išgelbėjimą mirtimi ant kryžiaus. Tiesiog pagerinsime tai, ką jūs padarėte. Nieko panašaus. Kartą girdėjau per televizijos laidą tokios moters liūdimą ir tai tikrai buvo tokia garsiai žinoma. Moteris pas mus šalyje labai graži, turtinga, sėkminga ir pasakoja, kaip jinai žodžiu išsigelbė. Sako, aš tikrai gyvenau labai gerą gyvenimą ir aš nebuvau niekada blogas žmogus, nei aš geriau, nei aš rūkiau, aš visą laiką buvau ištikima žmona, aš visą laiką, nu žodžiu, visur buvau sėkminga, viskas buvo su manim gerai ir iš tikrųjų man nereikėjo to Jėzaus taip, kaip reikia daugelių žmonių, kurie vat serga, gyvena skurde ar kažkokių tai bėdų turi, man to nereikėjo. Man tiesiog, žinote, Jėzus Kristus buvo kaip višnelė ant torto.
Tai tiesiog buvo paskutinis papuošimas mano ir taip labai geram gyvenimui. Ir žinot, kai tai pasakė, aš pagalvojau, greičiausiai, kad ji neatgimė. Nežiūrėkite iš to, ką jin pasakojo, akivaizdu buvo, kad ji gyveno save lygindama su kitais. Ir taip, kaip jai atrodė, lyginant su kitais, ji yra gera, niekada ten maždaug nenusideda, nepuola jokias nuodėmes. Ir visas jos gyvenimas toks geras ir švarus ir skambantis. Ir Dievas pažiūrėjo, nu tokia nuostabi moteris, nu ko jai trūksta, nu va tik mano išgelbimo trūksta. Nu tai va ir pridėsim prie to tobulo gyvenimo tą trūkstantį elementą - išgelbėjimą. Bet žinot, tokia nuostata krikščionybė net nekvepia. Ir dažną kartą va šitą rašto vietą, kad Dievas parodė taip mums savo meilę, jog Kristus mirė už mus, kol mes tebebuvome nusidėliai, tai yra nebuvome jokių būdų Dievo meilės verti, va tą rašto vietą taip ir pamokslauja ir pristato iškirpdami iš konteksto. Tai yra ir užrakindami žmogų va toj būsenoj, tačiau reikėtų skaityti, ką Paulius rašo toliau. Ir šita rašto vieta yra kontrastas su toliau sekančia eilute, tai yra Romiečiams 5:9, kuris sako taip, kad kaip dar daugiau dabar jau būdami išteisinti jo krauju, mes būsime išgelbėti iš Dievo rūstybės per Kristų. Ir toliau seka 10 eilutė, kuri, kaip sakant, apibendrina prieš tai išsakytas eilutes, jeigu kai dar buvome priešai, mūsų Dievu sutaikė jo sūnaus mirtis, tai tuo labiau mus išgelbės jo gyvybė, tada, kai jau esame su Dievu sutaikinti. Kągi čia mums sako apaštalas Paulius? Sako, kad jeigu Dievas mus taip pamilo, kol tikrai, kaip sakant, mes galbūt net apie Dievą negalvojame, o jis mus jau tada tokius, va tokius taip pamilo, kad sūnų dėl mūsų atidavė mirčiai. Tai kaip labiau dabar, kai jau esame su juo sutaikinti, kai jau esame Dievo, kaip labiau dabar, per Dievo sūnaus gyvybę, mes gyvensime kitokį gyvenimą, kuris pilnas Dievo pasigailėjimą ir kuriame nebėra Dievo rūstybės mūsų atžvilgiu. Ir pranašo Ezechielio knygoje 16 skyriuje 3-6 eilutė aprašo, kaip Dievas mūsų surado, tai toks buvo įvaizdis. Ta prasme, kad mes buvome negražūs, neverti, palikti, pamesti ir vis tiek Dievas nepraėjo pro šalį, Dievas mus pasiėmė. Kaip tuos nereikalingus vaikus, nereikalingus kūdikius, pasiėmė ir priglaudė, todėl kad myli. Ne todėl, kad tas vaikas buvo kažkoks geras, daug žadantis, kad iš jo buvo galima kažkokios naudos pasipelnyti. Ne, Dievas pasigailėjo mūsų kaip tų niekam nereikalingų, išmestų mirčiai naujagimių. Ir ten Ezechielis rašo, kad žodžiu tas kūdikis, sakė, jis gulėjo savo kraujuose, jo virkštelė net nebuvo nukirpta. Jis buvo, nu, kaip sakant, aplipęs krauju ir žeme. Štai kaip mes atrodėme, jeigu taip galima pasakyti, kai Dievas mus pamatė ir štai kokioj būsenoj mes buvome dvasiniai, kai Dievas nepasibjaurėjo, bet iš meilės ir gailesčio pasiėmė mus. Todėl, kai žmogus sakė, aš tai buvau geras žmogus, viskas mano buvo gyvenime gerai, žodžiu, palygint su kitais, tai aš auksiausias. Tu ne auksas, tu tiesiog savęs nematai. Ir taigi čia ir norima pasakyti, kad jeigu jis tave tokį pamilo, nepraėjo pro šalį, kaip sakant, nenuspyrė, bet pastebėjo, pasilenkė, paėmė ant rankų, augino, tai kaip labiau dabar, kai tu esi jo, kaip daug labiau jis tave myli. Tau nereikia bejoti Dievo meilė ir gerumu. Jeigu jis tave išgelbėjo, kai buvo visiškai, kaip sakant, nebuvo, dėl ko į tave tą dėmesį atkreipti, tai kaip labiau dabar jis tave myli. Bet paradoksas yra tame, kad praktiškai visur bažnyčiose pamokslojame, taip, Dievas myli nusidėlius. Dievas myli nusidėlius, nepraeina pro šalį, Dievo meilė jos pasiekia, bet jeigu jau išsigelbėjai vaikelį, įsijungia skaitiklis, dabar turi elgtis gerai. Žingsnis į kairę, žingsnis į dešinę, viskas, prarandi Dievo malonę, žiūrėk kaip gyveni, būk šventas, kad Dievas laikytų tave vertu savo gerumą. Jeigu nesivertas viešpatės, nesitikė, kad jis atsakytų į tavo maldas. O tai kiek tu buvai vertas?
kad Dievas tave surastų ir paimtų, pasirūpintų tavim išgelbėtų, buvai vertas ar nebuvai vertas. Paulius ir sako, kad iš tikrųjų yra priešingai. Sako, jeigu tau Dievas parodė gerumą, kai tu buvai nusidėlis, kai iš vis neprokurtų nebuvai to Dievo vertas, tai dabar, kai tu esi jo, kai tu esi jo vaikas, tu ką galvoji, Dievas tau gerumą neparodys? Tu ką galvoji, Dievas tavęs nebemyli, ar myli mažiau, ar Dievas tau kelia kažkokius reikalavimus? Atvirkščiai, jis tave myli dar labiau, jis yra tau dar geresnis. Štai apie ką ir kalba Paulius.